reguliarų sezoną. Tai iš tikrųjų šį pergalį mums nieko nebelėmė, važuojom tai lėmė. Mes susirinkom nepilnos komandos, kas traumuoti, kas savais reikalais, bet iš to tai geriau. Pažaidė daugiau atsarginiai žaidėjai, manau, kad ir varžybos buvo geros. Tai ir kovo buvo, sakau, tris kėlinius, tas ketvirtas kėlinis, kad mes čia pabėgom, tai čia, nežinau, tiesiog gal varžovai tiesiog pavargo, o jiem dar laukia paskutinės varžybos ir jie tiesiog nuo jų priklausys, kokią vietą jie užims. Nes ten gale lenteliai, ten dar iš penkių komandų, kas kaip ten gausis, ten neaišku. O mes, manau, kad einam tą linkmę, kurią norim būti. Manau, kad žaidėjai ir aš jau šiek tiek suprantam vienas kitą. Manau, kad dabar ruošimės atkrintamas, koks varžovas bus, tai mums neįdomu. Tiek. Malonu buvo žaisti su reguliario sezono nugalėtojais. Bandėm duoti kovą pradžioj, kol turėjom sveikatos ir fizinio kondicijoje buvom, tai dar kaip ir taškas į tašką vyko ir ta kova buvo, po to įtruko fizinių jėgų. Tas fizinės jėgos, aišku, mes gal mūsų amžius vyresnis, mūsų kolektyvo, tai treniruočių gal trūkumas, to ką savitarpio biškį supratimo tokio nėra, kur reikia. Tai va, tai noriu pasveikinti varžovus su pergale, tikėsimės, kad mums duos šitas pralaimėjimas pamokų ir šeštadienį sukovosim su jaunimu ir spręsim, kelinti būsim reguliariam sezonui. Ačiū.